Tai va, žodžiu, kaip čia gaunasi, ne? Reikia dirbti, blėt, ne? Nu, pinigus uždirbti kažkaip reikia. Tai ką daryti, ką daro dauguma žmonių? Jie žiūri tos darbo skelbėjimus, žinai, ir bando save pritaikyti pagal savo tą darbą, žinai. Ten jeigu jie moka kokius 500 eurų, tai eina ir dirba ir nieko savo nedaro, ne? Visi žmonės, kurie verslaut mėgsta arba turi verslinko DNA, jie bando kažką savo sukurtą, ne? Kas iš to, kad tu ten eisi į šitą, į tos darbus, ne? Visų pirma, tave gali bet kada išmest, tavo algos nepakels. Ir tu ant pensijos turėsi tik pensiją, nes nieko savo nebūsi sukūręs. Ir niekada nedirb firmoje, kurios tu nevaldai. Kam tau reikia ten to dirb, ble? Bet visa jūsų problema ta, kad jūs galvojat, kaip čia uždirb, kaip čia uždirb, ble. Visą laiką galvojat, ble, atgi reikia dirbt, nahui. Suprantate, nu, vienas dalykas, jeigu jau renkėsi darbą, tai turi būti netoli namų. Dar geriau iš namų, žinai. Kitas dalykas, turi būti kaifas nuo to darbo, o ne taip, kad uždirbi ten 500 eurų, o kiekvieną dieną kaip lauk, bliat, ir vėl darbą, bliat, čia nakru, pizda, bliat. Tai jeigu nėra tau darbo, bliat, tokio, kokio tu patinki, tai tu, bliat, paimk ir pats susikurk, na. Supranti? Va toks va dalykas. Nesvarbu, ką tu sukursi, kaip tu ten ką darysi, vis tiek žmonės perka. Turi žmonės pinigų. A jeigu žmonės pinigų neturi, nu tai nachu tau su bomžais prasidėti ir kažką ten bandyti daryti, nachu. Turi vertę kažkokią, nu tai ją turi ir parduot. O kaip tu jau ten pateiksi tą formą, kaip tu ten padarysi viską, tai čia nuo tavęs priklauso, a ne? Aš sakau, blėt, mane ta idėja su internetiniu verslu sužavėjo, žinai. Sakau, sėdėsiu savo namie, nusipirksiu telefoną, kompiuterį ir hujarinsiu savo versliuką, blėt. Kai tu savarankiškai dirbi, tai tu daugiau žinių įgauni, negu dirbamas kažkokiam darbe, kažkokią funkciją. Suprant, sėdi kasoj žmonės, a ne? Nu ką jie tam darbe išmoks? Nu pakeisti ant šitą tą tiubelę, žinai, kad čekis išsirašytų. Išmoksiu skaičiuot pinigus. Ne savo pinigus, o svetimus pinigus. Išmoks skanuoti ten kažkokius. Tai yra funkciniai darbai ir tokius darbus geriau nežiūrėti, ne? Jeigu tu renkėsi darbą, tai tu nori tokią darbą, kur tu multidinamiškai dirbtum ir gautum įvairių žinių spektrą, kol tu jį įgyvendinsi, supranti? Taip tu turėsi daugiau žinių, kuriuos galėsi parduoti, a ne? Ką žmogus dirbdamas šlavėjų gali tave išmokyti? Kaip šluotą valdyti? Eina žmonės mokosi šlavėjo diplomo. Tai jūs, blėt, durniai tiesiog esat, na, ir nesuprantat viso prikolo. Tu pažiūrėk aplinkui tai stovi kompanijos apie tuos dalykus, kuriuos žmonės mėgsta. Vieni mėgsta gėlės pardavinėti, kiti ten šaržus piešia, treti muziką groja. Tai supranti, va toks vat ir prikolas. Sako, iš muzikos neusidirbsi. Jeigu kursi gerą muziką, tai ir užsidirbsi. Galų galia ne iš pačio įrašo, iš koncerto kažkokio, žinai. Ar didžiajausi ten, blėt. Tarpsne, jeigu žmonės tenkina būti kažkokiais išlavėjais, nu, aš nesakau, čia jų pasirinkimas. Kas ten kažkokius griovius, nu, tai jūs tą ir darykit, bet jūs neišmoksit nieko geriau, jeigu nedarysit kažko savo. Supranti? O toks vat ir prikolas. Tai biznį renkamės, veiklą renkamės pagal tai, ką mum patinka daryti. O jeigu nežinome, kas mum patinka daryti, tai bandom visokias nemokamas ten tas atrakcijas, kol randam tai, ką mes galim daugiau, tai ilgiau nei 3 dienas neužsipysę. Jeigu tu paimai kažkokią veiklą ir tave užpyso per 3 dienas, ten kaip aš bandžiau beatboxant, a ne? Nu tai šitos veiklos tu daugiau ir nedaryk, nes tau kaifo netik. Jeigu tu ten groji gitarą, blėt, užpyso per mėnesį, nu tai sakyk, nereikia čia išmokti. Viskas turi būti malonumas. Absoliučiai visas tavo tas darbas
Tie, kas galvoja, oi, darbas negali būti malonus. Nu tai, blez, jūs nesuprantat pačios darbo esmės. Na, hu čia, supranti, dirbt tam, kad turėt pinigų ir kad po to į grabą įkrist. Nu tai, aš nesuprantu jūs. Koks čia visas tas prikolas, žinai. Tai kaip jūs čia mąstot, žinai, ką nesumąstot. Aišku, jeigu tu savarankiškai dirbsi, tai tu turėsi ir nuopolių, ir tad, nu, streso gal nežinau, žinau, koks darbas. Bet tu svarbiausia turėsi savo veiklą, iš kurios tavęs niekas niekada neišmes. Supranti? O klientūra, nu tai tu čia marketingo pavarysi, prisirinksi ant tų žmonių, ko vykis neturi pirkėjų. Nes aš į marketingą neinvestuoju, ne? Bet jeigu tu žiūri šitą video, reiškia, aš turiu pirkėjų. Va toks o ir dalykas, ne? Nereikia čia zaparintis, kad jūs nieko negalit padaryti. Tai daryti reikia taip, kad pakeisti savo gyvenimą kažkokiu tai metodu, žinai. Ir tai galbūt nebus ten kažkoks tai didelis pokytis, ane? Bet pačio savęs supratimas, na, tu ten taikstaisi su tuo jibanu darbu. Supranti? Na, hu čia taikstytis. Jeigu tau nepatinka dirbti, nu tai tu ir nedirbi. Žaidži žaidimus, ten YouTube'an ar šiek dar kažką daryk. Supranti, jeigu tau nepatinka. Na, toks at ir prikolas. Nesicasmink su to lievo gyvenimo, sės prie to kompo ir, blėt, pasidaryk imperiją, blėt, babkių. Ką tu negali, blėt? Dauguma žmonių galvoja, blėt, mes tas neišėjame, anas neišėjame. Nu tai tu pasidėk, blėt, 10 metų, 15 metų prie kompo, kol tu, blėt, išsiaiškinsi, kaip užsidirb. Supranti? Arba būk darbę dieną. O vakarės jas prie kompo ir gilink savo žinias, kad tu suvesum galą su galu. O dar geriau nusipirk tas žinias. Iš kažkokio tai, ką jis jau daro, ką ten moka, žinai. Tai prasme, nu jo, ką nesuprantat, tavai.